Ukrainos portalas censor.net praneša, kad per pastarąjį mėnesį JAV ir Jungtinė karalystė perdavė Ukrainai 700 prieštankinių raketų Javelin, 2200 prieštankinių granatsvaidžių Low, smulkiai papasakojame apie juos prieš savaitę, 200 M1-41 Banka Defeat Munition granatsvaidžių skirtų naikinti priešininkų įtvirtinimus ir kitus taikinius, o taip pat įvairią amuniciją. Sausio 25 dienai Ukrainos karinės pajėgos turi 1200 prieštankinių raketų Javelin, 150 Javelin paleidimo įrenginių, 2200 prieštankinių granatsvaidžių Low, 7800 prieštankinių per atstumą valdomų raketų Stugna, Corsair ir Barrier ir 700 šių ukrainietiškų raketų paleidimo įrenginių, taip pat 12 turkiškų bepiločių atakos orlaivių Bayraktar TB2. Tuo pat metu Ukrainoje kiekvieną dieną leidžiasi nauji lėktuvai su ginkluote ir amunicija. Taip pat pateikiami duomenys apie Rusijos pajėgas. Leidinio teigimu Rusija šalia Ukrainos šiuo metu dislokavo 800 tankų, o iš viso Britų autoritetingo leidinio The Military Balance duomenimis Rusija jų šiuo metu turi 3300, neskaitant didelio kiekio tankų, kurie yra saugomi sandėliuose.